Klaipėda turi jūrą. Man yra įkvėpimas, kaip tu gali pasijusti mažas žmogus prie begalybės. Ir kažkaip duoda vis tiek tų įkvėpimo. Ir tas man suteikia tokios jėgos. Jėgos kurti ir gyventi. Atmosfera miestų yra kitokia. Ir jinai yra ramesnė, šiltesnė. Gal tu mažiau žmonių yra ir gal užtat visi yra šiltesni. Kurti Klaipėdoje, bet mano yra svajonė.